Sveiki, aš Linas, vyrų plaukų stilistas. Šiandien filmuojam naują YouTube video, tikiuosi jums patinka šitas formatas, jeigu patinka, parašykite komentarus. Tai labas dar kartelį. Labas. Tai papasakok, ką galvoji, ką norėtum, kaip nori atrodyti, aš tau padėsiu, apsispręst, patarsiu. Tai dabar žinok, aš manau, kad mes keičiam kardinaliai šukuoseną, ilgi plaukai žiauriai jau nusibodo, tai kardinaliai kirpsim trumpai, tikrai šonus noriu trumpinti, nes labai ilgi ir jau net garbanotis pradeda, tai žiauriai nemėgsta. Okay. Tai kirpsim šonus ir manau su feiduku padarom, kaip dabar, žinai, madinga. Tipo, Okay. Nežinau tik tai kaip ar nuo nuliuko, ar nuo pirmo, žinai, pasidarom, pasižiūrėsim kaip geriau. Ir čia viršų tai norėčiau susiformuoti, kad eitų, sakykime, atgal atmes, žinai, pasiformuoti arba ant šono, sakykime. Kad, žodžiu, kristų ne ant kaktos, bet pakilti į viršų plaukai. Jo, šiaip. Jo. Okay. Turi gal nuotraukų, kas tau patinka? Jo, tai aš turiu čia pasirinkęs galeriją visą nemažą, tai iš tiesų, va šitą man labai neblogai net patinka, tipo, kad galėtų jau, žinai, pasiformuoti ir tie šonai taip gražiai pakilti. Šiaip šonus, jeigu ne nuo nuliuko daryti, tai man labai patinka, žinai, pas vieną YouTuberį, taip gražiai šonai pakilti. Esmė yra norisi šonų trumpų, bet nesinorisi dar, kad būtų visiškai kad visai jo apliko. Kad biškai mažiau oda matytųsi. Okay. O šiaip viršaus ilgis... žinai, visokį, tik tai tuos šonus, aišku, pagalmas yra, bet kad galėtų pasiformuoti, sakykime, žinai. Bet, pavyzdžiui, va čia yra labai trumpai plaukai, palyginus tuo, ką rodai, o čia labai ilgi yra. Tai šiaip kuris ilgis labiausiai pačiam? Trumpesnius, žinau. Okay, bet ta prasme trumpesnius, tai turėjo menį va šitie, ar... kažkas tokio, kad galėtų iš tiek ir pasiformuoti, bet jau mažiau negu čia, nes per daug, žinai, tipo ir garbanojasi, sakau, ir labai sunku tvarkyti paskui. Kiekvieną rytą žiauriai daug laiko turi. Gerai. Liuks, šiaip aš apskritai tau rekomenduoju ir turėti šiek tiek ilgesnius šonus, nes matau, kad šiek tiek turi odos problemų minimaliai. Jo, dermatitas toks. Jo, tai dėl ko ir nesiūlyčiau turėti nuo nulio šonų, nes tau labai paryškės ir matysis tie plėmai. Pabandom padaryti nuo pirmo numeriuko, tai tai bus ganėtinai trumpa, bet dar šiek tiek turės pilkumo ir tai aš galiu biškai pasakyti, kad gali būti, kad biškai matys dar raudonumo, galbūt perėjimas gali ne taip gražiai žiūrėtis dėl spalvos odos, bet bus trumpa, manau, tau kaip tik oda pradės kapuoti ir šiaip turėtų labiau pranykti. Ir jo, tai tada tiesiog, kad nenugrandytumėm visiškai iki nulio, kad kuo mažiau paekspausinti, bet irgi, kad nebūtų labai ilgai, kad galėtum iš naujo auginti juos. Jo, nes pas mane jie ganėtinai greit atauga. Tai... Gerai, liuks, darbuojamės. Šiaip turėtų būti labai toks ASMR garsai jaučiu. Pradėsim nuo viršaus kirpimo. Iš karto pasišalinsim, kas mums yra nereikalinga, tiesiog kol šlapi plaukai, kad paskui mažiau šlapinti. Mes, kadangi va čia turime sukuriuką šitoj vietoj, mes iš karto biškai pasidarysim aukščiau, kad nepaliestumėm jo. Iš karto izoliuojam sukuriuką, kur gali mums būti problemų ir kirpsim tik viršų. Tai kadangi mes norim visai nemažai nukirpti, tai aš žiūrėk, aš tau šiaip pasiūlysiu ilgį ir tu sutiksi, arba mes jį dar šiek tiek pakoreguosim, gerai? Aš šiaip įsivaizduoju, iš tų visų fotų, kadangi labai daug skirtingų ilgių buvo, bet aš sakyčiau, kažkas per pusę, čia turėtų to būti fainai, mažiau tau garbanosis plaukai, bet dar bus pakankamai, kad tu galėtum nušukuoti viršų, į šoną ir taip toliau. Gerai? Aš šiek tiek sakau, nepabijok patrumpinti, nes greit atauga, tai žinai. Gerai. Tai agri čia? Okay, važiuojam. Iš vidurio sekciją turim, kuris yra mūsų guidelinas jau. Buvom atsiskyrę galą, tai dabar susikonektinsim. Ir tiesiai Dar šiek tiek man sunku yra šnekėti, kai filmuoju, galiu pasakyti tiek. Dar terminai taip toliau, bet žiūrėsim, manau, video, kuo daugiau nufilmuosim, tuo bus man lengviau šnekėti. Prasikros-čekinam. Gal ten pradžioje aptariant nepaminėjau, kad galą irgi taip kaip šonu, žinai. Jo, tai all good. Viskas gerai, padarysim galą tokį patį. Net paliksim muletą. Okay, tai ką dabar darysim, tai kadangi jau pasikirpom viršų preliminariai, pasidarysim sekciją, su kuria atskirsim šonus ir viršų. Šitą sekciją yra vėl svarbu daryti žemiau sukuriuko, bent jau mano nuomonė, kai kerpam trumpus šonus. Ir svarbu parinkti gerą aukštį. Pati idėja, aš dažniausiai netgi būna, kad nusiškoju tiesiai ir tada žiūriu, kur plaukai nori skirtis. Ir matosi, kad šitoj vietoj norisi skirtis natūraliai. Tai realiai mes palei tai ir sprendžiam, kurioje vietoje mums daryti atskirimą, tiesiog, nes šitie plaukai visada norės eiti į apačią, tai juos mes galim iš karto ir priskirti prie šonų. Tai pasižiūrim iš priekio, ar viskas yra simetriška. Ką darysim toliau? Kadangi norėjo klientas mūsų ganėtinai aukštų šonų, tai iš karto nusikirpsim perimetrą mes su žirkliam,
Bet ką pasidarysim iš karto, tai kad nelaikysim jokio svorio. Stengsime, kad būtų tiesiog 90 laipsnių išsitempus per vieną pirštą. Žodžiu, labai paprastai. Karočią. Einam prie šonų kirpimo. Sekcija. Ir kerpam. Sekanti sekcija. Ir mes jos neoverdirektinam, bet jau išsikeliam į viršų. Nusikirpam realiai šonus, kiek mums reikia su žirklėm, pačius ilgiausius plaukus, iš karto mes prasidžiovinsim, turėsim siluetą, į kurį mes įeisim su mažinėlę. Aišku, mes dar šiek tiek gal prie jo grįšim su Clipper Over Combo, tiesiog kad idealiai padaryti tiesų, kad nebūtų jokių išsikišimų, bet jau didelę bazę mes turim ir realiai nusisprendę esam, kad šonas bus kiek įmanoma aukštesnis, kad būtų tiesiog tiesi galva, bet jokio mes svorio nebandom išauginti. Ir va, jeigu realiai operatorius ateis, tai mes parodysim iš karto, ką mes nusikirpam tiesiai pačiam siluetą, tai galim matyti, kad patys kampukai iš karto yra idealiai tiesų siluetas. Imam mašinėlę, imam 6 mm, pradėsim nuo antro numeriuko. Kadangi mūsų su klientu susišnekėjom, yra tikslas palikti nuo pirmo numeriuko 3 mm, nes jis nori labai trumpų šonų, bet dar ne tiek, kad mes grandytumėm odą, kad būtų kuo mažiau, kaip sakant, odos dirginimo. Pasidarėm bazę 6 mm, įmam pirmą numeriuką, pasidarysim guideliną iki kur mes norim, bet iš esmės aš laikysiu ganėtinai žemai, kad būtų kuo švelnesnis perėjimas ir kad nebūtų kuo aukštesnis. Tai žodžiu, prie ausų bus trumpa ir po biškį ilgės ir įsivažiuosim 6 mm. Pirmas numeriukas ir važiuojam, pasidarom guideliną. Nes jau ant pirmo matau šiek tiek pradeda minimaliai matytis paraudonumai. Tai toliau ir neisim, kad kuo mažiau sudirginti odą, bet kad būtų dar labai trumpa. Pasidarėm guideliną su pirmo numeriuku, pasiimsim 1,5 ir pradėsim tokį kinda down fadinimą į pirmą numeriuką. Tai rankenėlę atsidarom ir mėginsim daug maž, iki čia, kad įsivažiuotumėm jau į 6 mm. Rankenėlę biškai pamažinom ir šiek tiek žemiau jau keliaujam. Uždarom pilnai. Ir prasieinam pačioj. Ir dabar viską padarom galiniai zonai. Iš esmės stengiamės pasidaryti iš karto kuo gražiau, bet paskui mes dar pačio kirpimo gale viską dar detalizuosim. Bet kiek išeina, kiek matom, nes paskui naudosim veidrodį ir ieškosim, kur galim padetailinti. Pasiimam vėl pirmą numeriuką ir atidarom pilnai rankenėlę ir realiai trinsim šitą mažą mūsų sukurto guideliną, kad išnyktų visiškai ir atsirastų kuo gražesnė tranzicija. Ir galim nebijoti netgi su pačiais kampukais trinti. Šiaip visada siūlau nebijoti, jeigu neturit veidrodžio, tai šiek tiek atsitraukti toliau ir pasižiūrėti iš toliau, nes realiai matosi visiškai kitas vaizdas. Tai, nes iš arti realiai nelabai gali matyti detalių, bet paini jau metrą atgal ir tu matai vėl, kur esi palikęs kažkokių detalių negerų. Aišku, galėtume ir naudoti veidrodį, jis duos iš karto tokį metro atstumą, tai pasižiūrim į veidrodį ir iš karto matau, kad čia yra dar nesublendinta. Bet jeigu neturim veidrodžio, tai visada prisiminkit, kad galime tiesiog paeiti 1 metrą, apsižiūrėti, pasikorektinti, vėl paeini, nes realiai iš arti negali matyti visų detalių. Plius minus, mes jau susiblendinom viską, ką pasidarysim toliau, tai noriu pasidaryti, kad būtų 100% idealus įėjimas mašinėlės į ilgesnius plaukus šoninius, kurie jungia su viršum, tai darysim Clipper Over Combo. Ką darysim toliau, tai pasiėmėm filiravimo žirklės, dar šiek tiek susišvelnina mūsų svorio liniją, tuo pačiu mes sukursim daugiau skirtingų ilgių, tai leis plaukam daug labiau fainiau judėti atskirai, nebus visi vieno ilgio tiesiog. Tai prasieinam ir tuo pačiu mes šiek tiek panaikinsim tamsos. Lengvėja galva po biškį? Ne tas žodis. Ne tas žodis? Gerai. Kitas žmogus iš karto. Šiaip asmeniškai filiravimo žirklės nėra, kad labai daug naudočiau, bet dažniausiai tiesiog svorio linijai susiblendinti.
Dažniausiai šiaip visada point cutinu, labai retais atvejais naudoju iš tikrųjų filiravimo žirklas, bet va šitoje vietoje aš jas labai mėgstu. Ir paskui dar detailingo aš labai naudoju filiravimo žirklas, manau, kad yra labai geras dalykas šitoje vietoje. Tai vėl, kai darau lainapą, stengiuosi kuo mažiau nukirpti plaukų, realiai pagrindė tik tai tie, kurie išsikiša ir yra ne į temą. Bet kuo mes mažiau iškilsim, jis bus aišku gal netoks ryškus tada, bet daug gražiau atauks, nebus tokio, kaip sakant, nušepusių po kelių dienų plaukučių. Tai visada mano manimu, kuo mažiau, tik kiek reikia padaryti lainapą. Kad būtų ir išklinė, bet nereikia per aukštai užkilti. Ką dabar pasidarysim, kad nepaliktumėm tiesiog griežtų linijų, aš visada mėgstu labai įsiteiperint. Ir pabiškai uždarinėjau rankinėlę. Šonus nusikirpam, susijungiam viršų su šonais ir tada eisim prie viso mūsų detailingo ir kai reikės, tiek ir darysim. Pradėsim nuo susikonektinimo, tai nuo galo. Pasiėmam vertikalę, išsitempiam ir šitą vietą nukirpam, susikonektinam, kad nebūtų svorio. Ir einam viską į šoną. Ir viską aš susikonektin mėgstu dažniausiai horizontaliam, tada tikrai nebus, kad kils kažkur plaukai, kažkur per mažai svorio, tiesiog aš mėgstu šiek tiek jo palikti daugiau. Ok, tai pačią bazę esame jau nusikirpę, viską prasidžiovinsim, susistailinam minimaliai, be priemonių, tik su džiovintuvu ir prasiteksturuosim patį viršų ir tada eisim dar prie teksturizavimo pačių šonų. Patį viršų mes tada dar prasipoint cutinsim, kad būtų daugiau tekstūros. Šiaip dažniausiai mėgstu teksturuoti plaukus sausus, tada daug geriau matosi, kas vyksta ir kiek reikia teksturuoti. Nežinau, man šlapi plaukai tekstūravimas, bent jau point cuttingu būtent kalbant, tai asmeniškai nepatinka. Nebent su kokiu peiliuku, tada jo. Ok, kadangi mes turim jau daugmaž visą škuosą kaip ir nukirptą, iš esmės pati bazė visa padaryta, kas yra reikalinga, dabar eisim dar iškosim, ką galim padaryti geriau, tai iš esmės, kaip pasakiau, mano veidrodis yra pats geriausias draugas šituo atveju, tai sukam šoną, ir žiūrim, kur galim šiek tiek pakoreguoti. Tai kaip matau, šitoje vietoje yra šiek tiek feido tamsesnė vieta, tai pasiėmam filirovkę ir ją praseinam. Tai šią šukuoseną šiaip labai parodys, kaip lengvai susistailinti, tai realiai jūs truksit gal po džiovinimo, gal 15-20 sekundžių maksimaliai. Visas priemonės, kurias aš naudoju šiuose video, realiai savo darbę, savo gyvenime, tiek namie, visas galite rasti mano internetiniai parduotuviai www.kepsorius.lt. Gali būti, kad dar nesu pasileidęs, bet jeigu nesu, tai šią savaitę jau būsiu. Tai nežinau, kada tiksliai kelsiu video, bet jo, važiuojam. Tai naudosim American Crew moliuką. Labai daug nereikia paimti, visada prisiminkite, kad galite paimti daugiau. Tai reiškia, jūs galite įdėti ir įdėti dar kokius 5 kartus netgi. Tai preliminariai paėmam kažką tokio dydžio. Jis gal platus, bet nėra jis storas, kaip pasakyti. Tai bum. Kas yra svarbu su priemonė? Tai įsidėti delną ir svarbu labai gerai įtrinti. Svarbu nepalikti jokių gabalų. Nes jeigu įtrinsit lėvai, tai įdėsit plaukų gabalus ir, žodžiu, bus labai sunku gražiai, kad atrodytų. Tiesiog liks gabaliukai, reikės tada traukti, žodžiu. Nepatingėkit gerai įtrinti. Tada kas yra svarbu? Prisiminkit, kad dabar turit rankose 100% priemonės. Tai nesudėkit visko į priekį. Jeigu pamirštat, kad egzistuoja galas, tai siūlau net pradėti nuo pačio galo stylingą. Viską pasiėmam, gerai rankose įtrinta ir viską įdedam į plaukus. Vėl, svarbu ne tik paviršutiniškai įdėti plaukus, bet įdėti patį plaukų vidų. Nes iš esmės, jeigu bus pačiam vidui, tai tuomet labai viskas lengvai laikysis. Turės, žodžiu, tokį gripą plaukai ir iškelsit, jie labiau laikysis, negu tik, kad paviršutiniškai sustepsit. Šiaip, tarkim, kai formuoja galima paskui dar vandenį paformuoti, ar jau geriau ne, nes kartais būna, kai formuojusi, tai toks išeina, kai kur, žinai, nespėjai įtrinti gerai ir kažkaip man tas molis greitai sukietėja. Nežinau, kodėl. Realiai nėra tokios taisyklės, ko tu negali daryti. Gali ir šlapius plaukus dėti. Aš dažniausiai dedu į sausus plaukus, kai kirpu, vien dėl to, nes noriu pažiūrėti, kaip natūraliai atrodo, bet aš būna ir stylinu dedu į šlapius. Tai gali net nepabijoti pačių šlapius, įsitrinti gerai rankas, į šlapius jūs suridėti ir gali to nepabijoti. Tikrai nėra tokios taisyklės, svarbu gerai paskirstyti. Ir esmė paskui išdžius, prapurensi ir tau vėl bus visai fainai.
Nu, tai klausyk, esi pasiruošęs pamatyti Full HD 4K ar kiek čia tavo raiška pagerėjo? Čia jau 4K, žinok, bus. Gerai, prašau. Ir ką, pasiruošęs trišiam apžvalgėliai? Įdomu labai. Okay, važiavam. Uoba. Žiūrėk. Nice. Gerai? Labai. Tai va, kaip sakau, yra pakankamai trumpa, kaip tu ir norėjai, bet dar nėra, kad labai šviesų, žinai. Jo, to gražaus pilkumo yra tokio, kur. To ir norėjai, ne? Jo, super. Pavyko. Labai nice. Kitas žmogus jau, žinai, pagaliau.